protų kovos. Sveiki. Kuris Lietuvos krepšininkas 2012 metais tapo Švedijos čempionu? Šakinis. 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 Aš pirmas. Aš kovas. Aš kirtas. Kuris pirmas? Ei, 2012-13 metų Baltarusijos čempionato pirmosios vietos laimėtojas dar pernai žaidęs NKL čempionate. Vidas Grenčius. Tu svėl pikaisi, dėl to žinau. Daugelis. Kam priklauso NKL finalinio ketvirto rungtynių rezultatyvių perdavimų rekordas? Man susitelti. 12. Tiek. Man atrodo, jis pasiruošęs. 12. Kiek jis esu 12? Matai? Baudom perdavimą. Toliau. Ką reiškia? Šitą daug man. Šis skaičius. 3,4528. Pip. Ne. Ne, tai jis. Ai, euro kursas su Lietuva. Pralošiau jau. Oi, sorry. Kokia šio žmogaus profesija? Profesija? Trolinti. Taigi trolo feisa. Ech, tu sam. Jau iškritau. Visą laimėjau, ačiū. Apagavim, bro.